Aš nesu Tėvynės sąjungos narė, bet pas mane ant kaktos parašyta Landsbergis ir nieko su to nepadarysiu. Kalbės Lietuvos Respublikos ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Gerbiami valstybės vadovai, susirinkę minėjimo svečiai, mėly Lietuvos žmonės. Kai prieš 31 metus nardžiau šioje aikštėje, būdama paauglė, kupina jaunatviškos drąsos ir beatodairos, tada jau buvau pakankamai suaugusi suprasti, kad tai, kas įvyko 1990 metų kovo 11-ąją, yra pati didžiausia gyvenimo dovana. Tačiau vis dar per maža suvokti, kokia atsakomybė tuo metu slėgė šalies vadovo ir parlamento pečius, kad laisvė gali būti sunki. Tokia sunki, kaip tos gėlės, kurias nešiau procesijoje nuo sporto rūmų iki Antakalnio kapinių, tada, kai laidojome sausio 13-ąją žuvusius. Tada nemokėjau deramai įvertinti, kiek drąsos ir pasiryžimo reikia stovėti veidu prieš buką jėgą, kai turi ką prarasti ir kad tų jėgų vis dėlto randasi. Pakankamai, jeigu supranti, kad stovi už kažką didesnio nei tu pats. Už laisvę, už tiesą, už savo valstybę ir savo tikėjimą. Bet labiausiai už atsakomybę, už kitą, už tuos, kurie jau išėjo ir tuos, kurie dar tik ateis. Tai ir yra tikroji laisvė. Laisvės gynėjų diena yra tarsi nepriklausomybės atkūrimo deklaracijos antspaudas. Patvirtinimas, kad visa tai, kas ten yra parašyta, yra tikra, prasminga ir brangu. Šiandien ir toliau kalbame apie Lietuvos valstybės puoselėjimą, stiprinimą, grumėmės su iššūkiais, stengiamės atremti grėsmes ir augti. Ir visada turime prisiminti, kiek buvo paukota, atsikovojant nepriklausomą Lietuvą, kad už ją buvo pralietas kraujas. Tačiau jis virto baltu paukščiu. Ir gėda virš mūsų, ir gėdos. Ir todėl, nors šiandien pagerbėme žuvusius, tai yra šviesi diena. Kiekviena karta turi savo kovos už laisvę iššūkį. Tai nepriklausomybės akto signatarai, žmonės, kurie turėjo sukurti laisvos šalies institucijas, pokario partizanai, sovietmečio disidentai, sąjūdžio atstovai, gyvoji barikada prie Seimo. Gydytojai, kovojantys COVID fronte, kasdien įtampą patiriantys pasieniečiai, kariai ir kiti pareigūnai, atsakymų į sudėtingus klausimus ieškantys mokslininkai ir galiausiai jaunimas, kuris mokosi ir moko mus gyventi skirtybių pasaulyje. Visais laikais kova už laisvę buvo savęs aukojimas dėl kitų, o ne pastanga užsidėti ant pečius ar egoistinis naudos siekis. Ne aklas neigimas, ne noras maištauti ir kelti sumaištį, bet kova už tai, kas yra svarbu, už ką esi pasiryžęs prisimti atsakomybę ir atiduoti tai, kas tau brangiausia. Nes laisvė visada yra kūryba, ne destrukcija. Ir tai, kad jūs šiandien galite man švilpti, yra taip pat tos iškovotos laisvės dalis. Laisvės gynėjų diena yra labai svarbios pergalės atminimas. Tai vilties, ryšto ir įkvėpimo niekada nepasiduoti diena. Todėl noriu pasveikinti Lietuvos žmonės visame pasaulyje ir palinkėti, kad tradiciniai sausio laužai teiktų jėgų ir įkvėptų pasididžiavimą savo valstybę ir niekada nenustotų rusenti mūsų širdyse. Ačiū labai, gražios šventės visiems. Создайте Майдан по всей Украине. Жалей гирей,
dalelis, tai slaunas medė, jis tai slaunas medė.